Labas, šiandien žvelgiant savaitę, šviežiausias naujienos, kas vyksta rinkoje. Kaip dėlioti investicinį portfelį 2023 metams, komercinio nekilnojamo turto krizė Amerikoje, kaip jį gali pasireikšti pas mus ir kuom ši situacija gali būti naudinga, apie kino industriją, kur investuoti ir šviežiausi fun facts iš finansų pasaulio. Tai jeigu patinka tau toks turinys, paspausk nykščio ir pradedam. Ačiū tau. Du fondo valdytojai iš Macquarie Asset Management sugebėjo sudėlioti investicinį portfelį taip, kad investicijos išliktų ganėtinai diversifikuotos ir kad fondo rezultatai išliktų teigiami šiais metais, kas 2022 metais yra gan didelis iššūkis. Aišku, iš principo, jeigu žiūrėtų ilgalaikius fondo rezultatus, tai tie rezultatai tikrai nėra stulbinantis ir didelis klausimas, ar aš pats asmeniškai susiviliočiau į tokį fondą investuoti long term. Bet vat, ką jie sugebėjo šiemet padaryti, kuo man ir patinka aktyviai valdomi fondai, tai kad jų sudėliotas ir aktyviai valdomas investicijų portfelis šiemet atsilaikė prieš rinkos tendencijas ir bent jau filmuojant šį video, vertinant nuo metų pradžios rezultatus, tai jie neturi neigiamų rezultatų. Ne taip kaip S&P 500 ir Russell 1000 Value indeksas. Tai pats fondas ir seka šitą indeksą. Indeksas yra minuse, o pats fondas ne. Ir fondo valdytojai dalinasi savo rekomendacijoms, kaip skirstyti savo investicijų portfelį, jeigu nori 2023 metais turėti geresnius rezultatus nei pati rinka. Tai 24% investicijų paskirti į sveikatos priežiūros sektorių, 20% į finansų sektorių, 12% informaciniam technologijom, 12% energetikai, 11% vartotojų diskreciniam prekiam. Nežinau, koks būtų tikslus vertimas jų, bet iš esmės tai prekės ir paslaugos, kurias vartotojai laiko neesminiam, bet pageidautinom, jei turi pajamų ir jeigu turimų pajamų pakanka jo įsigyti. Tai čia kaip bebūtų keista, bet daugelis kažkodėl prie šios kategorijos lipdo ir patį investavimą ir išlaidas savo paties sveikatai. Tai kyla tik vienas klausimas, iš kur gauti pinigų, kai nebedirbi, jeigu neinvestuoji, ir kur planuoti gyventi, jeigu nesirūpini savo kūnu. Ir 21% bendrai telekomunikacijas, pramonė ir kasdienio vartojimo prekes. O kad neapsunkint tavęs paieškomis šių sektorių ETF-ų tikerių sąrašą, rasi video gale prie 23 kompanijų sąrašą, į kurias rekomenduoja investuoti RBC Capital Markets. Toliau komercinio nekilnojamo turto tragedija Amerikoje ir čia bus kiek statistikos. Prieš prasėdant pandemijai, komercinių patalpų užimtumas tenai siekia ne 95%, kas yra gan daug. Bet dabar, pasibaigus pandemijai ir visiems ribojimams, ir visiems grįžus prie įprasto rankų plovimo režimo, tai prieš valgant ir kartais po tualeto, tai pasibaigus baisiesiems laikams, žmonės nebegrįžta dirbti į ofisus ir dėl to 53% komercinio nekilnojamo turto stovi tušti, bet pasirodo, tai kelia problemą ne tik nekilnojamo turto segmentui. Smulkieji verslai įsikūrę prie verslo centrų sulaukia perpus mažiau klientų, miesto viešasis transportas turi mažiau keleivių ir pačios miestų savivaldybės susirenka mažiau mokesčių, pavyzdžiui, iš nekilnojamo turto dvigubai mažiau. Bet gera žinia yra ta, kad ir pas mus tikėtina ateis tokios tendencijos, o tai reiškia, kad ir pas mus esantis komercinis nekilnojamas turtas galimai bus pradėtas perdarinėti į gyvenamosios paskirties nekilnojamo turtą, poilsio paskirties ir panašiai tik tam, kad jį parduoti ar išnuomot, o kuo rinkoje yra daugiau pasiūlos, to tikėtina mažiau kils kainos. Ir šią temą esu lietęs tik vieną kartą, tai yra kino industrija. Kas ką planuoja ateinantiems metams, kas ką norėtų nusipirkti, kas ką norėtų parduoti ir panašiai. Nuo kai vyksta tokie pokyčiai, kai kažkas kažką žinomo perka ar parduoda, tai paveikia ir tų įmonių kainą. Amazon įsigijo MGM, kuriam priklauso labai daug žinomų filmų ir serialų frančizių, pavyzdžiui, visi Jameso Bondo filmai, Rokio filmai, kur apie Rocky Balboa, Ružavos Panteros filmai, Vikingų serialas, Robocopo, Žvaigždžių vartai ir kiti. Toliau Paramount Global, kuris turi platinimo teisės tokių filmų kaip Misija neįmanoma, Žiurkių lenktynės, Star Trekas, Transformeriai, Geležinis žmogus, Toras, Wall Street'o vilkos ir daugybė kitų. Tai Paramount Global, kurio vertė yra apie 12 milijardų dolerių, yra per silpnas žaidėjas rinkoje, kad galėtų konkuruoti streaminimo karuose ir yra labai didelė tikimybė, kad dėka savo plataus filmų asortimento, filmų ir serialo asortimento, bus perpirktas kokio
Diškio, Netflix'as svarsto apie CNN tipo kanalą, kas gali reikšti daugiau reklamos ir didesnius įmonės pelnus. Apple irgi aktyviai ieško, ką galėtų nusipirkti, kad papildyti savo Apple TV asortimentą. Yra net kalbų, kad galėtų galvoti apie Disney'ų ar net patį Netflix'ą, bet čia jau labai įdomiai turėtų susiklostyti, kad parsiduotų šie, bet viskas yra įmanoma. Ir Lionsgate, tai tokių filmų kaip Jonas Vikas ir Bado žaidynės savininkas, tiesiog ieško, kam galėtų parsiduoti. Toliau 23 kompanijos, kur investuoti. RBC Markets tai per 4 žemynus veikiantis 1864 metais įkurtas investicinis bankas, kartą per ketvirtį atnaujina ir pasidalina smulkios kapitalizacijos į augimą orientuotų įmonių sąrašų, į kurias rekomenduoja investuoti. Ir šiandien pamatysi šį sąrašą, tik prieš tai, jeigu paspaustum ant patinka mygtuką, būčiau labai dėkingas. Taip pat video pradžioje minėjau, kad bus sąrašas ETF'ų tinkančių sudarytų recesijai atspariam portfeliui pagal Macquarie Asset Management, tai ETF'ų pavadinimai ir tikeriai. O šiandien iš RBC rekomenduotinų investicijų sąrašo investuojame į Sunovo Energy, tai pirmaujantį JAV rinkoje kompaniją pagal saulės energijos sistemų rengimą gyvenamiesiems namams. Tai jungiamės prie savo brokerio, atsidarom programėlę. Einame į paiešką, suvedame tikerį, Nova, pasirenkam. Spaudžiam užsakymas, nurodom rinkos vertę, nurodom kiek vienetų perkam, perkam du, pateikiam užsakymą, patvirtinam, kad čia tikrai mes, patikrinam, ar viskas gerai, spaudžiam pirkti ir viskas. Toliau leidžiame visą sąrašą ir judame prie fun facts iš šių dienų rinkos aktualių, o pirkti prieš tai minėtus ETF'us ir akcijas gali per Freedom 24. Juos miniu ne šiaip sau, naujiems vartotojams jie taiko 100% nuolaidą pirmai 30 dienų pirkimo ir pardavimo mokesčiams, tai galėsi pirkti ETF'us ir akcijas tiesiog nemokamai, o po to kainuos standartiškai po kelius eurus. Ir taip pat, jeigu užsiregistruosi su specialia nuoroda, kurią rasi šio video aprašyme, galėsi gauti iki 700 eurų vertės dovanų akciją. Tiesiog, kol kas brangiausia akcija, ką mačiau yra gavę šio kanalo žiūrovai, tai Home Depot, kurios kaina šiai dienai yra apie $320. Tai jeigu ruošiesi pradėti investuoti su 100 eurų, tai čia iškart būtų plus 320%. Tai būtinai susirink visus bonusus ir naudokis visomis nuolaidomis, po kol jos galioja, o po kol eina visas investavimo rekomendacijų sąrašas, perinam prie fun facts iš finansų pasaulio. FTX savininkas, tai čia tas, kuris bankrutuoja, Samas įmonės vardu pripirko nekilnojamo turto Bahamų salose už $256 milijonus, o pagal Bahamų įstatymus jiems nesvarbu, kas ten bankrutuoja ir kas vyksta Bahamų žemės, niekas nereštuos ir nevaldys, nebent patys Bahamai. Tai gal ir visai smagu būtų turėti saugią sodybėlę ten, bet kainuos kokius 3 kartus brangiau negu šis butas. Kinijos teisėsaugas suėmė 63 asmenys, kurie naudodamėsi Tether tinklu išplovė $1.7 milijardus gautus iš finansinių piramidžių, sukčiavimų, nelegalių lošimų ir panašių veiklų. Taip pat dėl va tokių ir baiminasi žmonės kriptovaliutų. Paskolos. Aš žinojau, kad Amerikoje yra kitokia sistema su paskolomis. Čia pas mus yra vieno tipo paskola, bet nežinojau, kad ten yra 13 skirtingo tipo paskolų. Tai jeigu domiesi paskolų tematiką, domėkis tuo, kas veikia Lietuvoje, ne užsienio rinkose, o video aprašyme rasi daugiau turinio apie tai ir taip pat rasi nuorodą pasiskaitimui, kokio tipo paskolos yra Amerikoje. Honda, kuri gamina ne tik automobilius ir motociklus, gavo $174 milijonų užsakymą pagaminti 25 naujausiams savo verslo klasės lėktuvams, kurie vienu skrydžiu per 3,5 valandos sugebėtų nuskraidinti 10 žmonių iki Nigerijos ir ten juos palikti, arba nuskristi pirmyn iki Islandijos ir grįžti atgal į Lietuvą. O šiam kartu tiek, nepamirš pasiimti nemokamą akciją su specialia nuoroda aprašyme. Sėkmingų investicijų ir pasimatome už savaitės.